Valdančioji daugumoji pasitarime. O, kaip įdomu. Jurgis Razma. Tas, žinai, mažiukas. Sako, jeigu jūs nepritarsite, kad būtų nekilnojamo turto mokestis, jeigu nepritarsite mokesčių reformai, mes eisim artimiausių kelių, mes padidinsim dar 1% PVM. Tai 22%. O čia Hebroje naktinė mokesčių reforma. Ir jeigu jau Jurgis Razma pasakė, kad bus 1%, Oho. Tai jau tada prasideda linksmybė. Nu ir kas pritars? Kas pritars, žiūrėkit, čia yra paprastas dalykas. Klausimas bus pastatytas, kaip ir Tapinas su Rodarušu. Išgelbimkim Ukrainą, nupirkim Rodaro, nors sistemą, visi verkia, ašaras lieja. Atsistoja Šimonytė ir sako, reikia krašto apsaugos pinigų, Baltarusiai porą, Lusai, Plovaro, Vagnoris, to jau Gedimino prospekte bus. Reikia šitą dalyką daryti. Kuris atsisakys Seimo narys balsuoti, nu aš balsuosiu prieš. O kiek atsisakys, visi balsuos už, nes visi norės būti populistai. Esmė, viskas priklauso, kaip tu pateiksi klausimą, kaip tu žiūrės. O kas, Rūta, pažiūrėk, populizmas pas mus veikia. Veikia. Veikia pas mus populizmas. Aš mačiau vaizdelį tokį. Atėmė Šimonytė, tada nurėžė pensijas. Ir sėdė trys pensininkės, sodė prie stalo, jau nebeturi už ką nusipirkti ten jau antro patiekalo. Ir kalbasi tarpusavį. Tai ką? Sako, dabar už negalima už konservatorius bus balsuoti. Ir nai, taip pabalsavo už konservatorius. Na, taip, čia tikrai. Bet jeigu 1% PVM, tai liberalam čia nais peiliu per... Nebus peiliu. Liberalai turi savo rinkę, nes liberalai Tapinui, Šūrai, Orchmanui, visiems kitiems šitiem komikam davė pinigus. Tu suprast, jie sako, mes iš tavęs, žiūrėk, sako, Tapinai, mes iš tavęs už autorinę teisę netimsim šaibų. Mamontovas toliau galėsi blūdį dainuoti, koncertuoti ir už tai pinigus gauti, ne, nes ten kovo 11, vasario 16 iš valstybės pinigų, jie ten gauna pinigėlius. Tu galėsi, nu koks tau skirtumas, nu pritartų 1%, tu kiek šaibų gauni iš mūsų juodų. Tai va, čia jie ant to ir pažais. Ir laisvės liberalų rinkėjų giliai vienodai. Bet vat vakar Gentvilas televizoriui sėdė ir sakė, mes prieš, kad būtų didinami mokesčiai. Žiūrėkit, Gentvilas 2009 metais deginosi krūtinę ir mokesčių reformai nakinė nepritars. Pys visai mokesčių reformai pritarė. Sakė, gydymo įstaigų pertvarka yra labai blogai, jo merai šaukė kaip valdo. Pist, liberalų sąjūdis prabalsavo už reformą. Armonaitė iš Laisvės partijos vakar per televizorių verkė, kad ne, mes negalim pritarčianais mokesčių reformai, nes vat matote, Vokietijoje buvo Bundestagė susirinkę visi ir jie sumažino mokesčius, o mes norim būti konkurencinga šalis. Mes čia va dabar susirinkom ir su konservatoriais bandysim koalicijos partnerius įtikinti, kad jie nedidintų, nekeltų tos mokesčių. Konservatoriai sprendžia... Ričardai, žiūrėk, Ričardai, konservatoriai, tai Laisvės partija sprendžia dilemą. Ar Dailius Žalimas eina į prezidentus, ar Mitalas eina, ne? Ką sako, juk jiem reikia vėliavos. Dainius Žalimas yra už gėjų homoseksualų teisių santokos įteisimą. Tai visi ten už tą patį. O, jiem reikia vėliavos, į kurią galėtų nešti rinkimus. Sako, mes balsuojam už 1%, nes Vilniaus elitui šitiems jaunimui nusipjauti. Ir jie sako, bet mes žiūrėkit gavom už tai partnerystę, balsuokite už mūsų kandidatą į prezidentus. Ir tada iš karto Europos parlamentą, tada yra Seimo rinkimai. Kebra, nu, jūs natūralūs mainai. Jūs galvokite šiek tiek pragmatiškai. Jūs per daug, vat, mūsų didžioji dalis visuomenė kažkur... Mes dar vis tikime kažkokiais tai idealais. Nu, gerai, žinai, Rūta, galėjai tikėti, kai tau buvo 15 metų ar ten 16 ir berniukas į pasimatymą tave pakvietė ir sakė, aš tau mėnulį nukabinsiu ir dainavo dainas, vajoklis įdėjo kopas viršūnį. To netikėjau. Nu, nemelok. Nebuvo, reiškia. Nemelok. Tai vieną kartą. Tai čia, nu, visi mes esame šito, nu kaip, nu, gyvenam iš to, gyveni ir mokaisi, bet žmonės, tai, nu. Viešiai vogimai, gerbiamas. Viešiai vogimai. Bet paaiškinkit man istoriją, kaip gali būti, kad viešosius pirkimus mokyklose laimi kompanija, kuri pasiūlo už 1 centą, nu, kokį nors ten produktą. Ne, gatavą patiekalą. Gatavą patiekalą. Jo. Nu, tai bet kokiu atveju daugiau nei centas gaunasi, jeigu nori, kaip beskaičiuotum. Čia pasakoja taip, žmogus, kuris iki tol dalyvavo šituose viešuose, kažkas laimėjo konkursą už normalią kainą, tarkime 2 eurus su centais. Paskui pamatėme, kad dalyviai siūlo 1 euro kainą, kas jau reiškia, kad negali normaliai ekonomiškai veikti. Tada ėmė laimėti įmonės, kurios siūlė 12 centų, 20 centų kainas. Ir dabar priejo iki absurdo iki 1 centų. Tokia CPO, centrinė prekybos... Centrinė pirkimo organizacija. Pirkimo organizacija, per kurią tipo viskas taip yra elektroniškai sudėliota, kad kas mažiausia kaina pasiūlo, tai... Galima sistemą CPO pakeisti, bet kadangi vadovai ten nesusigaudo, aš jums galiu pasakyti kitą įdomų niuansą. Dar masto korupcinio lygio įvyko pirmadienį mano rejone.
Viena savivaldybės priklausoma vandenų įmonė paskelbė konkursą medžiagų, pirkimų ir panašiai. Dalyvavo viena įmonė, tvarkingai pasiūlė normalią kainą, visa kita, 10 valandą užsidarė keisas, po 10-15, po 11 valandą gauna tą įmonę pranešimą. Žinot, konkursas yra atšauktas, konkursas nevyko, nes kadangi mes nepatikrinom dokumentų. Aha, per slaptus ten žmonės, kebra pradeda tikrinti, kreipiasi, paskambina ką daryti, aš pasakau, kokią tarnybą kreipkis, tau to jau greit atkels dokumentus, kadangi gausi imunitetą, praneš, kad tai yra korupcinis pobūdis, kad šitas direktorius vandenų ir jo aplinka galimai, nu, kaip žinot, reikalaus. Ta žmogus susitarė su tarnybom, pum, tai tarnybos taigi prisijungia prie tos vandenų įmonės kompiuterio sistemos, mato. Tas atsakingas pareigūnas skyriaus atsidarė tos įmonės pateiktą pasiūlymą, susižinojo kokias kainas. Tada prieš tai, kur 20 metų laimėdavo tą įmonę, suprato, kad nu nebelaimės, jai pasiskambino, užfiksuoti telefonai, viskas dabar jau yra užfiksuota ir sako, ne. Sako, girdi, klausyk, kodėl tu durnio nedalyvavai konkursė, sako, taigi mes buvom sutarę, kad tu būsi, sako, nu pateikite tavo konkurentai, žinai. Ką dabar dary, žinai, sako, visą atostogų buvo, pražipsuojam, sako, pamiršom, kai tu pasakei, žinai. Pokalbiai visi užfiksuoti. Ai, užtat ir nutraukia konkursą. Ir ta, sako, ką daryti? Ir direktorius sako, girdi greitai, intrauk konkursą. Direktorius nu, tai. Duoda nurodymą pavaldiniu. Viskas užrašyta dabar yra, nu, bus matyti, aišku, kom čia viskas baigsis. Tai, aišku, kyšio nėra, bet spaudimas yra. Nu, pasižiūrėsim, kas čia dabar viskas vyksis. Ir tu dabar įsivaizduok. Jie sako, vis dėlto nutraukim konkursą. Dabar tie nenusileidžia kita įmonė, kuri dalyvauja. Kala į centrinę projektų pirkimo organizaciją ir klausia, sako, žiūrėkit, nu, va, toks ir toks situacijos. Gal galit patikrinti, ar duomenis, nu, ar jie ten tikrino, salinės, ratatatatatata, cipo, atskamino, sako, žinai, jo, sako, mes patikrinom, irgi matom, kad prisijungi yra, žinai. Tai sakom, taigi pirkimas, taigi vykęs. Nu, žinokit, čia dabar mes vertinsim. Tai tu įsivaizduok, kokio lygio reikia korupcija vyksta, kad tos įmonės darbuotojai centrinių projektų pirkimo organizacijų, jie turi savo žmogų, tie duoda ir nutekina informaciją, tie perduoda, sako, raukiam ir atidodam konkursą. Tai taip ir mokyklose reikia. Eik tu, pekon, man tas žmogus, vakar, kaip tik su juo šneikiai, ne, dar gyvai, jo, vakar, antrainis, kaip tik sutikau, nes žmogus pas save, žinai, aš klausu, sakau, negali būti, sakau, sakau, taigi, bet tu padarai, kaip aš pasakiau, viską, sako, padariau. Ir sakau, ir šitaip yra. Jo, sako, va, sako, įsivaizduok, Žemaitaitį, va, tolgi. Kitaip sakant, ir kaip jūs sakote, nesistema, va, vienas o nuo vieno žmogaus gali visą tai priklausyti. Ta žmogus pamatė, jisai įspėjo savus, tai lygiai taip pat bet kur gali. Jo, tai dabar dėl mokyklos, šiame tai reikia įsiaiškinti, gali būti, kad gal mokykla nuperka maistą, maisto produktus, viską perka, gal mokykla duoda podus, duoda elektrą, jie tik atlieka darbuotojo to tarpininko funkciją, gal čia yra. Bet šiandien mes turim kitą problemą. Bet vis tiek ne centas bus. Ne, tai taip. Nu, gal mokės už maitinimą, paskiau, ar reikia paimti, pažiūrėti, ar jisai aš galiu pasakyti. Mes radome dabar vieną, kaip žinote, Klaipėdui nebesu dabar mėgiamas tų, ir buvau prieš tai nebuvau mėgiamas buvusios valdžios tų banditėlių. Taip. Nu, tokias stebuklingą sutartį atradome. Pasirodo vienai įmoniai, susijusiai su politikais, buvo mokama už miesto elektros stulpų priežiūrą. O ką žiūrėti? Jie žiūrėjo elektros stulpų. Jūs negalim nieko patikėti. Čia man patiko. Aš noriu tokio darbo. Man reikia elektros stulpų. Elektros dabar jis greit negyvas. Aš einu, kadangi, nu, žinot, aš dažnai irgi būnu dabar Klaipėdui, ten tikrai esu baisirakštis. Šmės į Seimo gal priimsta, nežinau, bus matyti. Nu, ten už kokie apie vienoj nenori vardinti mikrorajoną, nenori tos įmonės dabar įvardinti, nes atidavė visus dokumentus tarnybom. Kiek žinau, jau dabar inicijavo starties nutraukimą, iš karto įsigandė po to įvykio, buvo gal kokie apie 12-13 stulpų nugriuvusi, žinai, nu, pavirtus taip, žinai. Aš čiukti savivaldybės kaminu, kadangi mano vicemerė Lina yra, sakau, taip, sakau, šiek, kaip šiai yra, kaip, oi, tu, sakau, čia mums priklauso, pasakyt. Ne, man skambina, sako, žiūrėk, sako, kad čia ne mums, sako, čia įmonė prižiūrė. Aha, sako, dabar teiki čia ant švenčių. Bijau dabar sumeluoti, kiek už tą vieną stulpą priežiūroje gaudo pinigų. Tai įsivaizduokit, kiek yra stulpų, šilutėj lygiai taip pat buvo, komunalinis įmonė, visi. Va, tai kiek buvo, 50 metų. Kiek stulpų, taip, tai tiek. Taip, Lietuva ir klesti, kai sako, Šimonytė, jinai žino šitos visus kelius, tai sako, nugi klesti. Nu, tai mato, klesti. Vadinasi, bet ar kita ko ta įmonė susijusiu su konservatoriu, įtakingu žmogumi, elitu, kuris yra kilęs iš Šilutės ir užima labai aukštus pareigas. Reikia spjauti visus miškus ir vietoj miškų medžių pastatyti stulpus ir padaryti medinius, kaip ir Meksikoje. Ir konkursą, kas juos prižiūrės. Viršūnės, tai čik, čik,